Jeigu kam nors nepatinka šitas buildas, tai man neįdomu. Geras buildas. Nežinau kaip iš pradžių įstatyti, bet po to pabaigoje žaidimo labai geras buildas. Labai daug damage darau. Turiu šiek tiek slėptis už ten tankų ar panašiai, bet ta ID keris ir turi daryti apie tai. Nieko tokio. Ateini paskutinis į kovą, kai ten visiems virš pusė, kai kokia pusė HP ateini ir pentakilą pasiemi. Paprasta. Ir kadangi aš tai pasakiau, garantą šį žaidimą, nieko man gero neišėjus, nes tada tai būna. O, fuck, ne tam įtrinkiu. O, magu, šitas turi tas mano suskilus vogį. Tererererem. Nu ir daivinsit ką mane? Daivinsit mane? Nagi korki. Fuck, aš nelabai noriu eiti ten dabar. Nepagausėjau. Galėjau vytis ultimato, bet būčiau vis tiek nes vies lygi turėt. Būt pabėgę, tai geriau nesimoka mirti. Nerizikuosiu. Dabar 2-2-1, toks nėra geras taškai, nėra geri taškai dėl mano suportų. Net ir dėl suportų, kad pink portą labai lietai vėlai nupirku ir priedu aš ten klaidų daug dėjau. Sušikti grybai! Taip ir galvoju. Okei. Okay. Nėra čia ko parintis. Timo šiką grybų šitą žinau nuo pradžio žaidimo. O fuck. Daivinsi mane? Šaunuolį. Geras daivas. Paplosiu aš tau. Geras daivas. Jo. Aš dabar negaliu grįžti tokį vidą ir. Fuck, man reikia apsipirkti. Kiek man reikia Infinity Edge'ui šitokios tyšint. Ezreal'as su ultimo tą pirmą išnaudoti, man atrodo, nebus atsikrovęs. Tai nėra ko per daug bijot. Teamuosias. Yes, Xinsau double kill. Good job. 3-2-1, Xinsau 7-1-1, o mugiu, prefeedintas Xinsau. Džiauri. Korki ateina apačią padėti. Fuck, negaliu nusipirkti nieko. Paukštų nusipirksiu. Ir kitą kartą grįšim, kai turėsim, kiek mums reikia. Štukiai 300 apiam. Tai kaip kokia 1500 turėsim, tada grįšim į liniją. Ne liniją, o į parduotuvę. Nusišneku nieko. Šitą nusišneku. Okei. Okay. Ainu padėti savo supportui, kol jis nenustipu. Nesada vėl iš jo apsirengimo visi šaipysis. Papinginam, kad jai nu man atrodo drakonaisint. Korki mažiau skūskius. Jo, jis parašė, kad, kaip matot, kad Korki, kad ta Evelina primaitinta, bet pas mėg Xinsau primaitintas. Ir Xinsau nudeda Evelina, tai jo. Ir taip pat ir aš galiu Evelina laisvą nudėti, nes Evelina, kaip čia pasakius, jinai. Jeigu neįsugebu, jeigu nusiperki Oracles prieš ją, tą eliksyrą, kuris matų nematomus priešus, viskas. Nieko padaryti negali. Grįžtų anksčiau, kad nusipirčiau pikeksą ir aisiu padžiunglinti. Nes mūsų bokštas dabar yra saugus ir maždaug dabar eina į tą metą, kai prasideda teamfightai visi. Jo. Šitą. Šaunuolį. Taip ir toliau. Kiek 17-10, kol kas gerai sekasi. O, iš kur aš double buffą turiu? What the fuck? Ką aš nužydžiau, kad aš... Iš kur aš double buffą? Pala, dabar dingo? Aš turėjau double buffą? What the fuck? Nežinau, čia man jau turbūt vaidenas. Nežinau. Gal, ai, čia turbūt nuo tada, kad tą Evelina nužydžiau. Kliušius. Kai norėt buffą pasimti. Oh, fuck. Fuck, fail flashes. Oh my god.
O, maga, nesitikėjau, kad šitose krūmuose bus. Visiškai nesitikėjau. Ir Evelina jo. Jo džiunglėse savo vaikšto jam pam. O, susipratai, kad tavo džiunglės apvogė, a? A? Per vėlu viskas. Per vėl, gal dabar ateis jav, čia man pat ne, ne, neįsi, neįsi, gerai. Eisi linija, kur pagalbos nereikia, tai žinoma. Nu, nuimkit jūs tą grybę, Evelina, nes nu jau čia. O gerai, suportas skilą pavogė. Taip ir turi būti, nu. Šitame ir yra esmė, lolo. Vokt kilus. Suportai turi kerint žaidimus visus. Suportas su 20 kilų yra pats tas. Zing. Zing. Perspėjau, kad ateina į midą. Pum, į sieną. Ir aš šį žaidimą kažkodėl failinu, nežinau kodėl. Praeitą žaidimą gana neblogai padarė, man atrodo, buvo 13-5 kažkas. Nėra puikiai, bet normaliai. Aš iš vis dabar nelabai man sekasi kažkaip žaisti, nes peliai settingus pasikeičiau. Pasidėjau, kad mano peliai labai jautri būtų. Tai yra gerai kaip priprantinės. Greičiau gali sukinėti ekraną žymiai greičiau. Greičiau gali nusukti, jeigu ten pagalbos, kam reikia ar panašiai. Tai jo, bet reikia priprasti prie to, kol ne, nes tik šiandien pasikeičiau, tai kol nepripranti, tai kažkaip labai sunku. Atrodo, vos pasukai čia, kur nors nori nudėti, kaip pasukai, tai nuvarai, kad čia jų inhibitorių ten prie bazės. Tada šaudi, ką nori. Okei, okay, dabar aš bijau Evelinos čia. Aš nekenčiu Evelinos dabar, kai ją naują tą padarė, po update'u. Twitch'as irgi užknisęs to savo ultimato blembo. Jeigu eilė sustoja, tai visus ten ir iškep. O, Ezilas, tai. Ak, nu jums turėtą nieko padaryti negaliu. O jie savo viršui ferminasi, kodėlgi ne. Kodėlgi nepasiferminas, nu? Kam to vidurinio turi, tu iš vis reikia, nesuprantu aš. Kam jis reikalingas? Nubas. Grįžtu apsipirkt. Apsimoka taip maisiu. Ką pirksim gero? Pasimsiu čia critical. Nes tas attack speedas tiek daug nepadidina vis tiek, o critical tai gerai. Su critical man vis taip labiau patinka critical negu attack speedam pirmiausia. Bet galiu abu du pasimti iš vis gerai. Dabar aš esu iššikęs labai į džiunglėsai. Nes Evelina ten gali būti. Jo, ir jinai turi 7, bet Xenziavo žiauriai primaitintas 10, 2, 3. Tas, prieš ką ten sėdžiu, man atrodo, prieš Sinjda jo, Sinjda gerai padarė. 2, 7, 0, gerai primaitino Xenziavo mus. Ir plus Xen dabar OP yra, su jo tos skildu, kuris visus priešus atmeta, man atrodo, jo, neatsimenu, ultimatas, kuris, nemanau, kad ten, neatsimenu. Kažkuris iš jo skildu visus priešus išstumė tiesiog. Tai jo, žiauriai OP. Gali visus priešus nustumti ir tiesiog pasirinkti vieną ar nužudyti. Kas yra žiauriai gerai. Ypač prie barono jie nori. Eimet baroną. Jo, jeigu jie ateina tiesiog visus ištumiai, amumu savo staną ir GG. Išėjom kit. Išėjom kit. Kur senždas? Kur senždas? Fudge! Da, porą hitų būčiau nuėmęs. Nu bent jau du nužudžiau. Jau. Ne tą LeBlanką nudėjau. Nu iš tada LeBlankos tas kaip dvi kopijos pasidaro. Ir va Evelina OP. Su savo ultimatu sušė. Na, nužudykit! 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 Šaunuolis. Jau gavau nenužudykit. Kur tu bėgi? O mumu įsidė stepkul. Lol. Lol, lol, lol. O mumu įsidė stepą, kad tarė, kad galėtų ir dabar ateis pavot kila. Lols. O mumu atrodino čia gerai. Sėdėjau, sėdėjau, ten teleportinusi, taip ir kila atėjo pavokti jo. Ja, jo.
Dabar tarikas, nežinau, reidžina. Aš irgi reidžinčiau tokiu atveju, nežiauru. Bet aš tokiu atveju turbūt būčiau leidęs ten nužudyti Timą. Neginčiau aš naką. Oja, į sieną. Kai tiesiog bandau susifermint goldų, nes man kilai nelabai sekasi. Kai gausiu, nežinau, kai gausiu šitą Phantom Dancer ir nusipirksiu Executioner Calling, tada daugiau damage'o darysiu, daug critical darysiu. Tada galėsiu daugiau ką nors padaryti. Bet jau 26 minutės į žaidimą jau reikėtų gauti apie baroną maždaug. Taip 30 minučių sakyčiau baronas. Ir dabar bijau čia susitikti Evelina. Sušikta. Fuck, teamfightas, pražiupsuoju teamfightą. Dabar Evelina tiesiog susižudys. O ne. Aš pavėlavau. Fuck. Nemušk manęs. Trololo, atinu susirenku kilus ir išėnu. Taip va reikia. Jo, mano ultimatas kietas. Nematomas pasiveršti, man nieko padaryti negali. Nors ir porą sekundžių, bet tai labai padeda. Nes pavyzdžiui, kad mane turėjo nužudyti, nes jis žymiai geresnius aitimus turi. Ką ta velina turi? Brutalizerį, jo, tą Trinity Force turi. Tai jo. Dabar ant manęs panašumą turi, kol aš nenusipirksiu. Vėliau, jeigu mes daisim lyg kokie, sakyčiau, jeigu kiek minučių žaidimas bus, tai po to Evelina išteitimai neapsimokės, nes jie iš pradžio žaidimo geri, bet po to nukrentai. Ypač Trinity Force, bent jau man, nežinau. Nes jis priduoda gerų, bet nesakyčiau, jis tiek daug visko priduoda. Nedidelius kiekius priduoda visko. Pavyzdžiui, Trim Attack Damage'as čia tikrai nėra daug. Kritika 15 tai neblogai yra. Bet viskas kita taip, nežinau, man pašiausiai... Fuck, kam aš dar... Gerai, šiaip tik kad anonis pirko, nes vis tiek man jau du reikės pirktis. Dabar pirksiu su Executioner'io Calling'ą. Biškį sugrybau savo buildą. Nieko. Pasitaiko. Vis tiek mane kerina šitą ardymą, tai man pam. Aš piešia Vilino viens ant vieno, tai nelabai dabar noriu, nes man... Ai, ultimas atsikrovė. Galima eiti viens ant vieno, Vilino, davai. Teik čia. Aš pasiruošęs. Priviliuosiu prie turėtų. Tada ultimatą. Panaudosiu savo stealthą. Ir jai GG bus. Fuck, pabėgu. Ale tai. Dabar bijau į džiunglės, ai tokį bėdą. Kas gyvas iš jų? Aš bijau, kad čia genkas bus. Ne, pažau, ne, žutykit manęs, ne. Aš su tai katinu. Ką ten mumu daro? Prie to baronu. Okei. Nu pasiferminsiu dar. Po biškį balsą prarando, kas yra blogai. O Kevelina kažkai viršų yra. Vienu padėti. Kur ta Velina? Nagi. Nemanau, kad tai baro naima. Tai yra drako naima. Jeigu nedurno, jo neima. Fuck. Nagi, free killai. Beveik, tiek nedaug. Fuck, nu nieko. Nužudžiau. Oh my god. Šita velina. Nu visus neišeisino. Kaip jie mirė, net nemačiau. Jo. Pats feedin ar dangi tūstų nekai jauris. Be žodžių. GG. Jeigu prakišim šitą žaidimą, tai bus liūdna.
Nes Ksinsiau pas mane taip primaitintas. Buvo iš pradžių, dabar Evelina jau beje sen jau. Bet jo. Nemanau, kad mūsų inhiba išneš neturėtų spėti. Bokštą tai paims, bet inhiba tai ne. Žudyk! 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 Vykis, ką tu darai, vykis! O maga! O maga! Tas feilas! Yes! Jau gavau, nepaims. Ai, nesu. Išgazinu. Čia blemba širdies smūgį gausiu žaidimą šaždimą. Baisu. Pavojingai su sveikatai vaikai nežaist, kaip League of Legends. N60, kad jeigu gaunat širdies smūgį, tai nesigailėsit, kad žaidi. Tai jo, aš su Veine, da, aišku, nesu toks geras, tai galit komentuot, ką norit apie mano žaidimą, bet jo. Nelabai į galvą aš įmušė, tai galit komentuot. Reik man da pasipraktikuoti jos. Prašyt nemok. Ok, einam baroną, man atrodo, mes visi jie gyvi ir nenušakė. Kai visi gyvi tada baroną, einam paimt, jie 5-5, man atrodo, jau išimtų. Nors, jeigu mumų gerą ultimą tą paleistų, tai galėtume laimėti. O jas 4-5 timų išimė. Ką jis daro? Netankiai. Atsitrauk, grybė tu. Atsitrauk, ką tu darai? Atsitrauk, fuf. O maga šitas korkis. O maga. O maga. Dabar ateis ir nužudys. Ką jūs daro, taigi... Jie mato jumi. Jie jumi mato. Neduokit jai kilų. Atstumėm ją iš čia. Dabar imam, greitai. Dabar jie dviejų neturi. Dabar būtų 3-3. Mes galim juos išimti. Haha, bandymas geras. Norėti. Su šitos Ezreal. Vagis blamba. Tek čia. Aš tau parodys, kaip baroną vokti. Pš, bailys. Išsiflešinu su savo to nesamoningu flešu įstatytų. Ką pušint, ką aš tau papušinsiu. Šiaip man reikia grįžti apsipirkti, bet nieko. Reikia, aš bandysiu nemirti šį kartą. Jeigu pušinsim, tai stengsiu nemirti. Ai, nepušinsiu, jie čia vienas ten eina į apačią, kitas dar, kad išspėsiu apsipirkti. Jau čiau. Ok, galim pradėti pušinti dėl manęs. Varom. Gau. Gau, puš. Stumkit. Nagi. Gigi, stumėm. O, fuck, jiems šakis. Gigi. O, ne, jie nužudė. What the fuck? Kaip tai atsitiko, nežinau. Triple. Yes. Spaminam, good job. Yeah. Viskas, laimim, vyčiau, kurie mūsų nemato. Jie neįsivaizduoja prieš ką jie dabar. Ką tu čia perdi, čia vaiba reiktų iš aš tau tai paperdi. Sigimėlė tu. Ką tu valgai iš visų vakarienį? Prisivalau kopūstų, po to češiką prie turėtų savo. Da, kažkokiu, nežinau, da dūmus leidžia, neaišku. Greičiau nuždum ir varom šį. O, da, inhiba spėsim išimt. Inhiba. Pom tas timo su ta savo tiraide kažkokia neaiškia. Ir čia vaimam ir atsitai, ką tu darai, korki sušiktas tu. O maga. Aš reidžinsiu šeštam žaidimu. Aišku, sufeilinu, jeigu tu nesufeilinsi, jam. Į grybą įsilipau ir savo varo į turėtą. Auč, aš grybą įsilipau ir. Du grybus, bandom rekordą sumuš. Trečia, kur trečias? Kur trečias grybas? Čia bus? O. Ok, reik man varyti šiandien, dabar jie žinau, kad aš prie Red Buffos atsitrauksiu. Abu mūsų šaunuolis vienas pušinis. Kaip čia tarikas atsirado? Teleportų neturi, neaišku. Magas jis yra, kažkok neaišku. Šitą parduodam. Kam tu paušnų dabar jau reikia? Per vėlai žaidime, kad man jį ką padėtų. Da, drakoną imsit? Gerai, imkit. Tai nupadėsit. Kai jau bus nuimtas ateis. Tai jau mes dabar turim jų inhibą, tai vadinasi per vidurį galim pušinti, nes
Arba iš tikrųjų galim kitas linijas, o jie per vidurį turės gintis nuo superminienų, kas yra gerai. Ir kita, jeigu kitą berną mes paimsim, kai jis atsiras, nes neužilgo mums pranyks. Sakyčiau, dar kokios porą minučių. O fuck, kaip matot mano pelį. Labai jautri. Pasakau, kur nors nematau, kad. Evelina, varau paimsiu, ką neturi. Fuck, armor prisistatė. Nu nieko, bandysim nuimti. Bandysim nuimti. Pa, kur neina? Kur to eina ką? Aš jau norėjau ją nuimti. Bandysiu čia pagenkinti. A, mane pamatė ir apsisuko. Ha, bijok, bijok. Einu čia padėti. Nagi. OP siunš daimą. Imkit. Išikti grybai. O, Evelina. Lol. Trolololololol. Kur jį yra, blamba? O, mago, nuimkit, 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 nuimkit. Yes. Red buffas nėra. Ajei. Ok. Varom paimti jos. Tavo ir. Kas pas jos negyvas, visi gerai, greitai. Greitai, greitai. Nagi. AD carry OP. Mam kita. Greičiau. Kur aš esu, Aiva? Greičiau, greičiau. Imam inhibą. GG! Killstealas, killstealas, killstealas. Yes! Šokam, šokam. Taigi, tikiuosi patiks jums šitas, kad ir ką čia dariau. Lola žaidžiau kažkaip iš dalies, trolinau. Atsigeriam pergalės sulčių. Iš tikrųjų tai Coca-Cola, bet nieko, nieks nežinot. Nu dabar žinot, kaip pasakiau, bet nieko. Tai jo, jeigu patiko, palaikinkit, thumbs up. Pasidalinkit su kitais, jeigu jums negėda, žinau, kad gėda, vis tiek pasidalinkit. Sukurkit naują YouTube akauntą ar da pasidalinkit, kad tik, nežinau, kad man širdį geriau būtų, nežinau. Tai jo, dėkui, kad žiūrėjot ir jei norite dar video lolų, parašykit komentaruose, kad žinočiau, kad jums patinka ir kad reikia dar daryti man jų. Nes lolą aš dabar labai dažnai žaidžiu, tai jo, iki kitų video. Tadam, kai ką pamiršau pasakyti, tai tiksliau parodyti, tai šitą dalyką, va, štai, ką gavom, už jo, atsisveikinu su visais, sorry, pamiršau parodyti jums, ką gavom, tai va, gavom 103 IP ir XP negavom, nes aš 30 lygio, ir tuo pačiu pamaniau, jeigu nežinot, kas nors nuėjai žaidžia, tai, kai matot šitas, kurie šiaip palaukite iš jų teamo, visą ten žaidimą šaipėsi ir pravardžiavo mūsų supportą, tai dabar parodysiu, kad galite prareportinti žaidėjus. Tai kadangi jis toks asilas yra, tai gali tiesiog spausti šitą šauktuką, report player, ir yra pasirinkta verbal abuse, tai offensive language ir verbal abuse, kas jeigu angliškai nelabai paimai, supranta, tai tai ką mes kitas pats abudu yra, tai kai kas nors ten ne taip kažką kalba, ten žodžiai žaidiniai ir panašiai, tai už abudu aš prareportinsiu šitą korkį. Ir kur čia dar, viskas kartą prareportinė, kažkaip kartais du leidžia, kad prareportinė, nežinau. Tai jo, tiesiog jeigu jums ten kas nors arba labai ten jūsų austumė ar dar kas nors labai nepatiko, tiesiog prareportinkit ir tikėkitės, kad už kokių 5 metų kas nors jos užbanins. Jo, tai dabar tikrai iki.